Ne idea ben bu. Ha?
Ai, veio esse lista daqui, ainda chalto. Jis prieina tiesiai.
Tai jau blogai. Tiesiog, kad tada nedaryti. Kvadratas lėmimas. Aha. Super, geras. Nu, jisgi toks mažiukas. Kągi jau sudarė. Septynis gal? Už ką įdomu, nu, buvo. Man atrodo, buvo išlindęs gal galas jau. Bet jeigu būtų išlindęs, tai nu, gal. Ne? Gal, kad ne iš karto atsigulė. Arba ne tiesiai bėgo. Nes turi tiesiai bėgo. Ir osinėjęs. Osinėjęs. Ir keitė, žinai, tiesiai nuo kojų padėjo. Šiaip jinai gal griežtai baudžia. Baudžia? Griežtai, bet teisingai. Jo, teisingai. Сейчас уже дашь? Да,